mes visi lietuviai žinom, kad mes esam piliakalnių kraštas. Bene 1000 piliakalnių yra išlikę nuo anų laikų. O esam lygumų kraštas. Prašau, kaip įdomu, kai pradedi šitą reikalą žiūrėti kaip, ne kaip istorikas, ir kaip patriotas. Ir mes šiandien esam prie vieno iš piliakalnių, Bubių piliakalnio. Apie jį, kaip ir apie kiekvieną piliakalnį, yra tiek daug pasakojimų, tiek legendų, tiek paslapčių, kad viską per 5 minutes neišpasakosiu. Tačiau noriu pasakyti, kad piliakalnis, būdamas strateginis Šiaulių žemės piliakalnių sistemoj, jisai yra minimas nuo 1348 metų. Tais laikais, kaip Livonijos magistras Henrikas Gevekė bandė užpulti šitą pylį ir pasakojama, kad vienu metu buvo sudegintos, jei neklystų, 4 pylys. Tai buvo Kulės pylis, Dobesinės pylis ir dar keletas. Tai va šita Dobesinės pylis ir yra Bubių piliakalnis. Bent taip yra numatę mūsų istorikai. Antrą kartą buvo paminėta, kad tas pats Gosvinas vėl puolė 10 metų praėjus 1358 metų sausio mėnesį. Ir kad ta pilis buvo nauja, labai stipri ir paminėta, kad netgi 2 riteriai, Johanas, užmiršau pavardę, ir Klavenbeke buvo numesti nuo kuorų ir buvo užsimušę, jau nešnekant apie tai, kiek daug tų Livonijos kitų karių čia buvo padėję savo galvas. Apie visas istorijos plonybės pasakot aš negaliu, nes istorikai irgi iki galo visko nežino. Žino, kad iškasenos rodo, jog čia žmonės gyveno jau ir 10 ir 12 šimtmetyje, yra išlykę ir bronzos amžiaus, vienas kitas istorinis gabaliukas. Tačiau įdomiausia tai, kad apie šitą kalną slankė daug mistinių ir paslaptingų pasakojimų. Pabandysiu juos po truputį papasakoti. Pasakojau, kad šitas piliakalnis buvo viena iš satelitinių pilių mūsų Šiaulių žemėje. Ir labai įdomu, kad prie jo buvo kasinėjama ir prie jo ir jisai, liktai ano šimtmečio pačioj pradžioj, apie 1902-03 metus, archeologas Kšivickis ir labai įdomių dalykų papasakojo apylinkės žmonės, kurie daugeliui bus naujiena. Kokio būdo mūsų žiniai išgyvendavo. Pasakojama, kad šitas kalnas savo laiku, kaip dar nebuvo pilis, buvo šventkalnis. Ir ant jo vaidilutės ir žiniai visą laiką ugnį šventą laikydavo, pavadinsiu tokį žodį. Ir ta ugnis buvo to ypatinga, kad visi apylinkės žmonės buvo priversti ar tikybos, ar kitų dalykų būtinai ateiti ir tą ugnį visą laiką išsinešti. Ir kaip legenda pasakodavo, kad žmonės turėdavo visada atnešti šitiems ugnies prižiūrėtojams žiniams duonos, valgyti kažką. Ir būtinai atnešti daug smėlio. Ir būtent smėlis buvo būtinas, duona mažiau. Ir tada
buvo galima išsinešti ugnį į savo namučius. Bet toji ugnis galėjo būti normali tik tai, gal aš suklysiu, ar 5 ar 9 dienas. Po šitų jis vėl turėdavo ateiti ir vėl tą ugnį naują neštis namo. Ir paprotys aiškino, kada su ta šviežia ugnimi ruošia maistą, visada esi sveikas, doras, laimingas. Tačiau jeigu tik ilgesnį laiką apsileidi ir jau naudoji nuviršytą terminą numatytą ugnim, tas maistas jau pasidaro nuodingas ir jį būtinai reikia keisti. Tas žmonių legendas, kurią pasakojau, tiesiog patvirtino archeologo kasinėjimai. Archeologas Kšivickis paminėjo, kad šitas milžiniškas kalnas jame beveik nerado uolienų. Visas tarsi iš smulkaus smėlio supiltas. Taip kad pasakodamas vieną legendą, aš nustembu, kad turiu sąšaukų su geologija, kurioj aš nesu specialistas. Bet mums tas paslaptis žinot verta. Šalia šito kalno teka upeliukas. Nebeprisimenu, Dubysa ar Venta. Tačiau mes, lietuviai, šitas upės pavadinimus girdėjom, žinom. Tačiau papasakosiu vieną įdomią paslaptį, kurią mažai mes žinom. Kad savo laiku prie caro, panašiai 1824-1830 metais buvo numatyta padaryti perkasą, bendrą kanalą, kuris jungtų Baltijos jūrą su Juodąja jūra. Ir šį čia buvo numatyta padaryti, uostą ir netgi 17 šliuzų, kur galėtų šitą jūrinį kelią nutiesti toliau į Europos vidurį. Ir žinoma, įvyko pirmasis Krokusmetis, jeigu prisimenat, Pliaterytės sukilimą. Ir 1831 metais šita gera idėja sustojo. Tampėsi iki 1913 metų. Vėl buvo ta idėja numatyta padaryti. Ir jis įsivaizdavo, kaip bus gražu ant bubių šito tilto pasižiūrėjus. Matysius milžiniški laivai, pilni turtų, pilni svečių, pilni vergų, pilni visokių ten gerų dalykų. Bet dėja, pirmas pasaulinis karas ir vėl mūsų bubiai netapo tarptautiniu uostu. Mažai kas tą reikalą žinot, bet matot, kaip įdomu, kai pradėjo domėtis praeitim. Būnant ant šito kalno, negalima užmiršti Maironio žodžių. Milžinų čia kaulai pūna, verkia jų kapai. Mes ant girnikų milžinų kapio. Kuo buvo jis praeityje? Legendų ir visokių spėlionių pilna. Čia buvo ir šventasis Alkakalnis, čia ir švedai palaidoti. Kada pasižiūri istoriją, matai, kad per pirmą pasaulinį karą čia nepaprastai didelės kautynės vyko tarp vokiečių, tarp rusų kariuomenės. Per antrą pasaulinį karą, nebejoju, čia taip pat buvo ir žuvusių žmonių. Ir dar ir dabar, kai kas iš mūsų dvasiškai ant šito kalno užlipę, gauna širdies smūgį. Jeigu pradeda domėtis istorija, tai aš pradėsiu nuo milžinų.
Legenda pasakoja, kad čia yra milžinkapis. Ir kad savo laiku apie šitose apylinkėse gyveno toksai Ansulis ar Antulis. Legenda neišlaikė tikro pavadinimo, bet kažkas panašaus. Ir tai buvo milžinas, kuris mūsų tėvynę gindavo. Ir būdavo nepaprastai stiprus. Jo pirštiniai vienu metu galima buvo 30 žmonių sulysti. Ir visi galėjo gyventi kaip švogeriai, viens kitam netrukdydami. Ir at viena iš tokių legendų pasakoja, kad savo laiku jisai sumušė nepaprastai didelį priešų būrį, ne būrį, visą armiją. Čia visa krūva tų lavonų gulėjo, o jisai pats nutarė atlikti sanepideminį darbą, nukulniavo iki pat jūrių, pasisėmė smėlio, atnešė ir supylė šitą kalną. Ir dabar pasakoja vieną iš tų legendų, kad būtent čia ir buvo su to ant sulio supiltas pilkapis ant žuvusių priešų kūnų. Kita legenda pasakoja kitaip, kad čia palaidota jo mamytė Kurtuvė. Pasirodo, jis turėjo ne tik mamytę, kaip ir visi mes, bet turėjo ir sesutė. Sesutės vardas buvo Šatrija, tarp kitko. Ir pasakojama, kad kažkada tai ta mamytė buvo labai gera, juos abu su sesute mylėjo, jie ten skirtingai gyveno, bet kada mirė, ji buvo čia užkasta. Ir žinau, kad jisai irgi nuėjo pas tą sesulę Šatriją, abu du verkė atsisėdė ir mūsų milžinas Ansulis Bulėnų ežerą priverkė. Taip kad, jeigu būsit prie Bulėnų ežero, žinokit, kad jisai ne geologinis kūrinys, bet širdies skausmo padarinys. Tai milžinas priverkė. Apie šitą kalną galima pasakoti ir toliau. Visais laikais jis turėjo savo mistinę vibraciją. Ir žmonės pasakodavo, kad pavyzdžiui, naktį atėjus ant šito kalno, kada viskas aplinkui tylo, arba kaip kada dar vėjelis koks užskė. Įsiklausus, galima išgirsti kažkokią tai dangišką muziką. Ir niekas nežino, kas čia groja. Galbūt tas pats Ansulis yra palaidotas ir jo širdis čia groja. O gal kartais kitas milžinas, o gal iš viso mūsų žemė groja. Bet apie šitą dalyką esu ne kartą skaitęs ir negaliu to dalyko užmiršti. Labai poetiškai skamba. O dabar pašnekėsim apie mūsų senovę, kur visiems malonu klausytis, kaip mes su kalavijuočiais kariaudavom. Bet pasakosiu visai kitą dalyką. Apie informacijos perteikimo procesą anais laikais, kaip nebūdavo telefonų. Ir šitą hipotezę iškėlė ano laikotarpio archeologai. Ir kaip įdomu, kad kokiais 1936 metais smetoniški skautai pabandė įvykdyti. Girdi, Šiauliai, aš turiu galvoj mūsų Saulės miesto tą pirm tvirtovę, šalia Saldūvės kalnas, šalia kiti piliakalniai, tai buvo visa sistema tų piliakalnių, kurie priklausė Saulės žemės gynybiniai sistemai. Ir jeigu ateidavo priešas, pavyzdžiui, Kūlės pilyje, aš turiu galvoj dabartiniam Kryžių kalne, uždegdavo vieną ugnį, tuoj pat antrą ugnis būdavo ant Saldūvės, trečią ant šito kalno ir taip per pus valandį, per 30 minučių, liepsnodavo beveik visi Lietuvos piliakalniai. Štai tokio būdu buvo rodomas, kad Lietuva užpulta, mums yra pavojus, vyrai ant žirgų, vyrai po vėliavom. Ir labai įdomu, kad pirmas toks bandymas vis tik buvo padarytas ant Saldūvės kalno, čia buvo uždegtas tas laužas, antras ant Girnikų kalno ir toliau ant Šatrijos, ant kitų kalnų. Ir va šitas mūsų vizualiai matomas ugnių laužynas 36 metais parodė daiktą, kurį archeologai iškėlė kaip hipotezę,
parodė, kad galėjo tai būti ir realybė. Ir noriu pasakyti, kad ir po to keletą kartų bandėm su jaunimu tarybiniais laikais šitą dalyką išbandyti. Ir dabar kaip kada pabandom, bet dažniausiai dar trūksta malkų ar dar kažko. Aš jokauju, bet va tokį įdomų daiktą čia galima vėl pamatyti. Šitas kalnas, kaip ir mūsų Aleksandrija Šiaulių, turi tiesiogį ryšį su lietuvių kalbos atgaivinimu 1904 metais. Kadangi buvo organizuojamos lietuviškos gegužinės, aš vėl pasikartosiu, mūsų Aleksandrijoje, taip pat ir ant šito kalno susirinkdavo dažniausiai jaunimas, bet suvažiuodavo inteligentija, kuri norėdavo, kad Lietuva šnekėtų lietuviškai. Ir būtent paskutinis, kuris čia buvo, tas susirinkimas, vienaip ar kitaip yra susijęs tas reikalas ir su mūsų Basanavičius, Kudirka, su Čiurlioniu. Ant šito kalno, kaip sakyt, buvo paskutinė nelegali gegužinė ir po jo, kaip sakyt, buvo jau caro įsakas išėjęs nebedraust mūsų kalbos ir spaudos. Tačiau dar ką noriu paminėti, kad 1905 metais klebono Vizbaro idėja buvo pastatyti čia kryžių ir tas kryžius tapo kaip ir tradicija. Dabar keičiasi valdžios, keičiasi kryžiai, jie pasikeičia į stabus arba ten kitus kažkokius dalykus, bet vat malonu, kad šita tradicija vibruoja su mūsų kalbos ir su mūsų lietuvybės atgaivinimu. Papasakosiu tai, kas gali būti įdomu ir vilniečiams, ir armėnams, ir Indijai. Mes visi, normalūs žmonės, kurie esam išsivystę iš beždžionių, žinom savo ūgį. 2 metrų aukščio vyras jau yra nenormalu. Tačiau dabar mokslininkai pradėjo kasinėti ir žioptelėjo. Pusiau slaptai, pusiau neslaptai, Kaukaze dabar randa ir žmonių, buvusių netoli 5 metrų aukščio liekanas. Legendos pasakoja apie Gilgamešus, apie visokius kitus milžinus, kuries ten šventi raštai aprašinėja. Indijoje irgi rasta iki 15 metrų milžinų griaučiai. Stop! Ir vėl viską pradeda iš naujo. Įdomu, kad 19 šimtmečio viduryje vienas iš mūsų Lietuvos archeologų oficialiai pareiškė, kad kažkur tai apie Kretingą rado palaidojimą milžino ir šalia keletą mažų, normalių žmogeliukų. Ir va dabar šnekėdamas šitą temą, kurią galit pasitikslėt žiūrėdami Wikipedijoje, noriu paminėti, kad mūsų tos legendos apie milžinus yra gal ir iš piršto laužtas, o gal ir iš kelių pirštų. Juk šventas Kristoforas, kuris yra mūsų Vilniaus herbe, anksčiau buvo vadinamas milžiniu alku, kuris per Vilnelę neša savo žmoną į kitą pusę. Bet paskui, kad girdi šitą gerą mintį, krikščionys su krikščionino ir pavadino šventu Kristoforu. Taip kad mūsų didingoj praeityje galėjo būti ir didingų žmonių, ne tik savo žygiais, bet ir savo masteliu. Šneku kaip menininkas.
mes sustojom prie didžiulių akmenų. Jų čia daug. Ir apie mūsų šitą girnikų kalną jų yra labai daug. Ir viena iš legendų pasakoja taip pat apie milžinus. Girdi, anais laikais gyveno du milžinai ir buvo du geli draugai. Jie eidavo pas tas pačias mergas ir kada naidavo ir mylėdavosi virš dangaus dvi, nu, vaivos juostos švitėdavo. Ir kaip legenda pasakoja, paėmė šitie geri draugai ir susipyko. Vienas, kaip ir sakiau, gyveno girnikų, nu, piliakalnio aplinkoj, o kitas ties Luponių piliakalnio. Ir jie pradėjo iš pykčio vienas kitą mėtyt akmenis. Tai mūsų girnikų milžinas buvo stipresnis, didesnis ir didesniais akmenim. Ir kada važiuosit link Luponių sankryžoj, ten yra išlikęs vienas kitas milžiniškas akmuo, kuris, žinoma, tikrai milžinas palyginus su šituo nykštuku, kurį matau. O tuos nykštukus sumėtė anas iš Luponių milžinas. Jis, kadangi mesdavo, ne visada pataikydavo, tai aplink šitą kalną apačioj pamatysit šitų akmenų daugybę. Ir dabar pasakysiu kitą dalyką. Pasirodo, šitas kalnas pavadintas girnikų todėl, ne kad čia girios buvo, o todėl, kad kaimas, kur čia gyveno žmonės, buvo girnų gamintojų, amatininkų kaimas. Ir būtent save ir pasivadino girnikais. Ir šitas kaimas davė pavadinimą, kaip pasakė legenda, ir šitam mūsų milžinkapiui. Štai kokių įdomybių yra, nors atrodo įdomybė, kasdienybė, amatas. Reikia tik pradėti tyrinėti, pamatysite.